Knygos anatomija. Mergaitė su šautuvu. Istorija apie mergaitę partizanę. Teksto anatomija pagal Marių Marcinkevičių. Pradžia. Tolimaisiais 1991 metais buvau svečiuose pas draugus Vokietijoje. Prasidėjus sausio įvykiams į Lietuvą nustojo skristi lėktuvai. Aš sėdėjau oro uosto bare, laukiau lėktuvo ir žiūrėjau televizorių, per kurį rodė tik dvi žinias – karą su Iraku ir įvykius Lietuvoje. Visi draugai vokiečiai įkalbinėjo pasilikti, bet aš klaikiai norėjau namo. Kažin, kaip būtų pasisukęs gyvenimas, jeigu būčiau likęs. Pagaliau sausio 13 dieną atsirado lėktuvas skrendantis į Vilnių. Aš grįžau iš nublizginto, švytinčio prabangiomis vitrinomis Berlyno į savo mielą, tamsų ir padengtą purvinų sniegų miestą ir griuvau miegoti. Po 3 dienų praleistų oro uoste jaučiausi tikrai išvargęs. Bet pailsėti neteko. Kadangi tuomet gyvenau prie pat televizijos bokšto, patekau į patį sausio 13-osios įvykių sūkurį. Jau po visko, ryte, tekant blyškiai sausio sauliai, mes sėdėjome draugo virtuvėje ir gėrėm arbatą su kontrabandiniu spiritu Royal. Tada draugo senelė ir papasakojo apie savo jaunystę, apie tai, kaip ji buvo ryšininkė, apie 4 jos brolius partizanus ir apie mergaitę, gyvenusią su partizanais bunkeryje. Daug vėliau, jau išėjus knygai, sulaukėme ne vieno panašaus pasakojimo. Vieno skaitytojo senelė bunkeryje gyveno net iki 16 metų. Veikėjai. Ta istorija, papasakota 1991-aisiais, nugulė kažkur į atmintį ir tik gimus vaikams ir pasaulyje dedantis negeriems dalykams, ėmiau galvoti, kaip jaučiasi vaikai, patekę į karo sūkurius, tuo metu, kai suaugę dėdės kovojo už tiesą, šviesą ir gėrį. Juk ir vokiečių naciai, ir rusų komunistai norėjo padaryti pasaulį geresnį, bet iš to visada išeina tik kraujas, skausmas ir ašaros, sulaužyti gyvenimai ir sudaužyti likimai, o visų tų suaugusių dėdžių žaidimų įkaitais tampa vaikai. Taip atsirado mano knyga Akmenėlis, pasakojanti apie 2 vaikų likimą Vilniaus gete. Taip atsirado ir istorija apie mergaitę partizanę. Bandžiau įsijausti, įsivaizduoti tai, ką galėtų jausti vaikai atsidūrę tokioje situacijoje. Ir kai nutariau rašyti apie Lietuvos laisvės kovas, pirma mintis ir buvo papasakoti apie mergaitę, kuri patenka pas partizanus. Kai kurie kiti veikėjai yra realūs, pavyzdžiui, stribas Pranciškus. Iš tikrųjų, buvo toks personažas senelės kaime. Jis turėjo tokį ilgą, ploną peilį, kuriuo nudurdavo kiaules ir paskui išgerdavo stiklinę garuojančio kraujo. Mes jo baisiai bijojome, o kaimo žmonės nemėgo, bet kiaules juk reikėjo kažkam skersti. Magdės tėtis yra mano senelio prototipas. Senelis Antanas kartu su savo broliu Juozu, būdami 18 ir 19 metų, išėjo kariauti su bolševikais ir bermontininkais 1919-aisiais. Senelis buvo sužeistas ir likusį gyvenimą kankinosi dėl skeveldros kojoje. Pasibaigus karui, jie gavo po 11 hektarų žemės prie Jurbarko. Tai jo žodžius aš įdėjau Magdės tėčiui į lūpas. Aš, Lietuvos savanoris, gavau šitą žemę už tai, kad kraują liejau už mūsų laisvę. Atėjau čia į pliką lauką, tik 4 kuolai sukalti kampuose, o turto turėjau nėščią žmoną, botagą ir sužeidimą kare. Viską savo rankomis pastačiau, sodą užauginau, ūkį pakėliau, o tie stribai prakeikti ateina ir vagia iš mūsų maistą. Per 10 metų senelis jau turėjo pasistatęs trobą, tvartus, užveisęs didžiulį sodą su bičių aviliais, augino 10 karvių ir 4 arklius. Atėję rusai viską atėmė, o stribai, turėję neva kovoti su partizanais, tiesiog pavogdavo ir likusi maistą. Ir Magdės žirgas sulaužytom kojom tikrai buvo, ir jį tikrai atėmė rusai. Kai apie tai pasakodavo, mano tėtis visada apsiašarodavo. Pasiruošimas.
Medžiagos rašant šią knygą reikėjo surinkti tikrai daug. Važinėjau po bunkerius, skaičiau knygas apie partizanus ir partizanes. Bendradarbiavome su istorikais iš Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimo centro. Gavome daugybę informacijos iš istoriko daktaro Dariaus Juodžio apie bunkerių vietas, įrengimą, partizanų ginklus, aprangą, skiriamuosius ženklus. Tyrinėjome bunkerių ir vadaviečių schemas. Bet pačią pokario atmosferą kūriau iš autentiškų tėčio pasakojimų. Važiuodavau pas jį keletą kartų per savaitę ir klausydavausi istorijų apie jo vaikystę. Tai jis papasakojo, kaip po karo rinkdavo skudurus, sviedinių gilzes ir kritusių arklių kaulus, o paskui Jurbarko kooperatyve keisdavo į valą, prožektoriuką ar saldainius. Ir mano galva, Linos iliustracija šiai pastraipai yra tiesiog geniali. Įsivaizduokite, kad šita karo šmėkla niekur nedingo. Ji taip ir bastosi po pasaulį, vilkdama savo sunkes švinines kojas. Ką tik ji buvo Sirijoje, o dabar Ukrainoje, Izraelyje, Jemene. Ar kada nors mūsų žemėje baigsis šios šmėklos kelionė? Taip pat iš tėčio sužinojau, kaip jis pindavosi valą iš arklio uodegos ašutų ir kaip pasidaręs kabliuką iš adatos gaudydavo aukšles Mituvoje, laukdamas prie malūno, kol senelis sumals grūdus. Senelis taip pat mėgdavo porinti istorijas iš savo spalvingo gyvenimo, nes tarpukariu jis iš Jurbarko, pasikinkęs arkliuką, važiuodavo parsivežti kontrabandinių dalykų iš mažosios Lietuvos. Tam reikėjo ne tik drąsos, bet ir mokėti kalbų. Senelis galėjo susikalbėti ir vokiškai, ir rusiškai, be to žinojo begalės visokių lenkiškų juokelių, kurių aš vaikystėje nelabai supratau. Aplinka. Rašydamas įsivaizdavau savo močiutės kaimą, kuriame žiauriai mėgdavau leisti vasaras su broliu ir tėčiu. Mama dažniausiai išdumdavo į kažkokias konferencijas, o mes mėgaudavomės laisvę. Ir aš galiu pasakyti, kad kaimas mena viską. Puikiai prisimenu tas ilgas keliones nuo namo prie namo, nes kaimas buvo iš vienkiemio ir nuo kaimyno iki kaimyno reikdavo pėdinti kelis kilometrus. Be to buvo toks paprotys, einant pro šalį būtinai užsukti pas kaimynus, išgirsti naujienas, pasidalinti savomis, išgerti stiklinę vandens, o jei šeimininkė virdavo sriubą, išsrėbti lėkštę barščių. Pradžioje būdavo keista, bet kai pratome, buvo netgi visai įdomu. Veronikos trobelė stovėjo ant kalniuko, o apačioje tekėjo upė Indraja. Tarp kitko, Indra vienas iš pagrindinių hinduistų panteono dievų. Todėl matėsi labai toli. Kai išvysdavom spūdinant ką nors keliuku, su broliu lažindavomės, kas ten eina ir per kiek laiko užeis pas mus. Tada uždarydavom duris ir laukdavome, žiūrėdami į laikrodį. Tokia štai vaikystės be telefono, televizoriaus ir kompiuterio pramoga. Nebuvo daugiau nieko, tik trobelė, didžiulis uosis šalia, upė, meškerė, čiobrelių šlaitas ir begaliniai kalvoti laukai su dar ilgesnėmis vasaros dienomis. Mes eidavome su senelės seserimi Veronika priduoti pieno. Teta Vera, kaip ją vadindavome, pakeliui mums pasakodavo apie kiekvieną namą ir jo gyventojų likimus. Jos pačios vyrą Kalvį nušovė stribai, buvę kartu su rusų kareiviais. Nušovė prie pat namų ir paliko gulėti ant kelio. Veronika tada jau buvo nėščia ir tempdama vyrą namo patyrė persileidimą. Taip visos gražaus gyvenimo vizijos sudužo į šipulius ir liko kruvinose pakelės dulkėse. Todėl ji nuoširdžiai nekentė visos tarybų valdžios ir, kaip pati sakė, tada aš išėjau į raganas. Ji pasakodavo apie praeitį mums nieko neslėpdama. Taip sužinojau apie kaimynus, kuriuos išvežė į Sibirą, kaip jų vaikai pabėgo į mišką ir tapo partizanais, ir istoriją apie amerikonus, kurie važiavo į Ameriką, dirbo skerdyklose Čikagoje be laisvadienių po 12 valandų per dieną, o grįžę namo po 10 metų savo gimtose vietose pirko žemę ir dorai jie dirbo. Už tai rusai juos trėmė į Sibirą kaip liaudės priešus. Apie rusų sentikius,
kuriuos dar caras ištrėmė į Lietuvą, o ši tuomet buvo Rusijos provincija, už tai, kad jie netaip tiki Dievą, o atėję sovietai ištrėmė juos atgal į Sibirą su visomis šeimomis, kaip lietuvių nacionalistus. O jie buvo tokie biedni, net nežinojo, kas yra triusikai. Lėtai porindavo Verutė, o mes tempdavome bidonus su pienu ir klausydavome net išsižioję. Siužetas. Kai apsisprendžiu, kas bus herojus, dažniausiai sugalvoju pradžią ir pabaigą. Tada pasidarau trumpą aprašą, kur ir kaip vystysis veiksmas, ir susirašau pagrindinius įvykius. Labai nemėgstu to klasikinio dėstymo stiliaus, kai aprašomos laikmetis, paskui vieta, herojai ir taip toliau. Dažniausiai skaitytoje įmetu į kokių įvykių sūkurį, o kas yra herojai ir kas jiems nutinka, atsiskleidžia pasakojimo metu. Kad herojė bus mergaitė, sugalvojau iš karto. Sunkiausia buvo apsispręsti dėl amžiaus, nes jei būtų 4-5 metų vaikas, istorija būtų vienokia, o jei 10-12, kaip Magdė, jau kitokia. Dar kitaip įskambėtų, jei tai būtų paauglė su visomis paaugliškomis problemomis ir hormonų audromis. Taigi, kaip minėjau, mėgstu įmesti skaitytoje į įvykių sūkurį, todėl ir ši istorija prasideda nuo to, kaip Magdė tupi šuns būdoje ir pro plyšį žiūri į kiemą, kuriame rusų kareiviai krauna į sunkvežimį jos šeimos mantą ir visus artimuosius kažkur išveža. Bandžiau įsivaizduoti, kaip jaustųsi vaikas tokioje situacijoje. Ar tikrai jis galėtų ištverti tokius vaizdus ir šeimos netekti. Bet mano herojė ištveria, nugali savo baimės ir neviltį ir net stoja į kovą su stribu Pranciškum, kurio giliai širdyje labai bijo. Man pačiam, ko gero, pati svarbiausia ta vieta, kai Magdė šnekasi su Dievu ir prieš tai buvę įvykiai. Visada svarstau tą dilemą, kas yra gėris ir kas blogis. Ar gėrio ir blogio išvis nėra? Ar gėris yra tiesiog ten, kieno pusėje esi? Magdė atima vištą iš lapės, tai lyg ir gerai. Ji išgelbėja vištą, padaro gerą darbą ir vištai, ir savo draugiai, vištos savininkiai. Tačiau padarydama gerą vištai, ji pražudo lapę, o 3 lapiukus pasmerkė bado mirčiai. Bet lapė juk nekalta, kad ją Dievas sukūrė plėšrė, jos tokia prigimtis – medžioti, kitaip ji neišgyvens. Taigi Magdė sprendžia šią dilemą ir supratusi savo veiksmų padarinius, ima taisyti klaidas. Labai džiaugiuosi, kad ši knyga įkvepia vaikus nugalėti savo baimės ir drąsiai žengti į gyvenimą. Sulaukėme jau 100 atsiliepimų iš jaunųjų skaitytojų, kaip juos paveikė ir įkvepė ši istorija. Daugelis net prašė tėvų aplankyti bunkerius ir kad ir kaip būtų keista, įdomiausia scena jiems dažniausiai yra ta, kai Magdė siuva daktarui Baliui žaizdas. Kūrybinis procesas. Pats rašymas užtruko apie metus, nes rašiau su tarpais, vis pritrūkdavo medžiagos, o norėjosi, kad istorija skambėtų autentiškai. Bet kai istorija pagauna mane, tada rašau gana greitai. Labai gerai rašyti kelionėse, nes tada esi atsiribojęs nuo namų aplinkos, nėra įprastų dirgiklių ir rutinos. Namie irgi dažniausiai įsimetu kompą į kuprinę ir keliauju į kavinę, kur rašau keletą valandų. Vienos dienos rašymo tiesiog negaliu nupasakoti, nes šią istoriją rašiau ir būdamas Lietuvoje ir keliaudamas. Kiekvieną vasarą keliauju į Laplandiją žvejoti, o žiemą po Aziją pasišildyti savo senų sąnarių. Todėl kiekviena kūrybinė diena buvo labai skirtinga. Tiesiog kelionėje reikia susirasti mielą vietelę, kur nekepintų saulė, neužlytų tropinė liūtis ir gautum geros kavos. Iliustracijų anatomija pagal Liną Itagaki. Stilius. Kai man sako, kad mano stilius atpažįstamas, priimu tai kaip komplimentą. Pagaliau. Nes atrodė, kad viską piešiu kaip išeina ir kas kartą išeina vis skirtingai. Taigi smagu girdėti, kad natūraliai atsirado mano stilius ir kitus komiksus ateityje planuoju piešti taip pat. Sibiro haiku buvo mano pirmoji knyga. Ją piešdama nieko negalvojau nei apie stilių, nei apie jo vientisumą. Todėl knygos pradžia visiškai skiriasi nuo pabaigos,
Pradžią piešiau labiau kaip pavyzdžius finansavimui gauti, planavau vėliau perpiešti, bet nebuvo laiko. Gal keistai nuskambės, bet man vienas esminių kiekvieno iliustruotojo veikėjų vaizdavimo bruožų yra nosis ir akys. Visi piešia skirtingai ir iš to galima atpažinti, kur kieno. Tai Sibiro haiku knygoje yra nosių ir akių stilių kratinys. Kadangi pieždama šitą knygą neturėjau jokio plano, tiesiog paskaitydavau vieną skyrių ir nupieždavau, tai labai matosi. Į knygos pabaigą viskas labai suspausta ir sukišta, kad sumažėtų puslapių skaičius. Ir dar nemokėjau susitvarkyti su ilgais dialogais, todėl kai kur tiesiog piešiau didelius komiksų burbuliukus, į kuriuos surašydavau visą litaniją. Labai nepatogu taip skaityti ir blogai atrodo, daugiau taip nebedarau. Prieš srovę, kurią nupiešiau prieš 4 metus, tik ji dabar išleista lietuviškai. Atrodo kiek kitaip, nes ten žmonės pavaizduoti kaip žuvis, bet piešimo principas tas pats. Pieždama grybo auksą jau planavau. Susipaišiau visos knygos storyboardą, tekstą rašiau atskirai. Galvojau, kaip ką geriau pavaizduoti. Pasirinkau visus veikėjus piešti vienodomis nosimis, todėl visi labai supanašėjo ir sugalvojau Vincą Grybą išskirti spalviškai. Taip pat nusprendžiau, kad ši knyga turės griežtą komikso struktūrą, tik kur niekaip neišeis, atsiras laisvesnių kompozicijų. O mergaitė su šautuvu yra visapusiškai profesionaliausiai mano sukurta knyga. Šiai knygai pirmiausia piešiau planą, rinkau medžiagą, uniformos, bunkeriai ir visi kiti objektai, kurie pavaizduoti knygoje, buvo piešiami iš nuotraukų, kad būtų kuo tikriau. Sukūriau specialų šriftą, kurį techniškai realizavo šriftų dizaineris pagal mano surašytas raides. Pasirinkau spalvų gamą, suplanavau atvartus taip, kad visa kompozicija, dinamika nuolat kistų, nesikartotų, kad skaitimas įtrauktų ir būtų įdomu. Kai kur labai daug veiksmo vyksta tamsoje, bet nesinorėjo daug tamsių puslapių vienoje vietoje, todėl čia vis atsiranda šviesa. Žodžiu, šioje knygoje viskas apgalvota, suplanuota ir įvykdyta taip, kad pati savo neturėčiau priekaištų ir nesigailėčiau paskubėjusi. Šioje knygoje atsirado ir naujų sprendimų. Pirmą kartą susidūriau su be galo ilgu monologu, kur Magdė kalbasi su rūpintojėliu. Reikėjo sugalvoti, kaip per kelis puslapius išsitęsianti vieno žmogaus tekstą pavaizduoti nenuobodžiai ir sudėti į komiksų burbuliukus. Ir sugalvojau. Suvėriau komiksų burbuliukus kaip karoliukus. Vienoje vietoje išėjo tikras labirintas, bet tikrai nenuobodžiai. Jei kalbėtume apie techniką, visus komiksus piešiu pieštuku ant popieriaus. Digital piešti nemėgstu, o spalvinti tradicinėmis priemonėmis tokį kiekį puslapių, keliaujant aplink pasaulį, nepadarant klaidos būtų tiesiog neįmanoma. Piešti pieštuku man labai patinka. Galiu lengvai kontroliuoti paspaudimą, tonus, linija būna minkšta ir popierius gražiai išsitepa, arba patrinu specialiai. Man visada norisi viską nupiešti ir nuspalvinti pieštuku kuo smulkiau ir detaliau. Bet tada pastebėjau, įtraukus spalvas nieko nebesimato. Tad pieždama šią knygą stengiausi susivaldyti ir nespalvinti. Ne visada pavykdavo. Kai iliustracijas nupiešiu, skenuoju ir spalvinu iPad'u, Procreate programa. Iš tikrųjų ten tik apsivedu formas, nelabai kreipdama dėmesio į spalvas. Vėliau, kai jau viskas apvedžiota, kompiuteryje Photoshopu tvarkau spalvas. Naudoju visokias popierių tekstūras, pridedu dar daugybę sluoksnių, kol išgaunu vientisą tapybišką vaizdą. Kad niekas spalviškai neerzintų ir akiai žiūrinti iliustraciją būtų ramu. O tada reikia nupiešti komikso burbuliukus, surašyti tekstus ranka, susikelti iliustracijas į InDesign ir sukelti tekstą, kuris rašomas šriftu. Kadangi mano šrifte raidės turi kelis variantus, rankiniu būdu kaitalioju kiekvieną raidę, keičiu jų dydžius, tarpus tarp raidžių, kad išgaučiau kuo natūralesnį įspūdį, lyg būtų rašyta ranka. Ir tekstą dėlioju ant ranka pieštų linijų, kad jis atrodytų šiek tiek nelygus, lyg ranka rašytas. Ilgai žaidžiu stumdydama žodžius, kol viską sutalpinu taip, kad atrodytų gyvai ir natūraliai. Kurdama knygą nuolat keliavau, tad susidūriau su papildomais sunkumais.
Pradžioje pasiėmiau piešimui iš seniau turėtą labai mielo gelsvo minkšto popieriaus sketchbooką. Jame buvo per 100 puslapių, maniau ilgam užteks. Bet būdama Japonijoje jį visą pripiešiau, tad nusipirkau dar 6 sąsiuvinius. Kadangi iš Japonijos turėjau keliauti į Tailandą ir įtariau, kad ten rasti skenerį bus sunku, Japonijoje paprašiau Sibiro haiku išleidusios leidyklos Kadensha leisti pasinaudoti jų skeneriu. Maniau, leidykla tikrai turės super duper profesionalų skenerį, bet jie turėjo tik paprastą biuro aparatą, kurio pagrindinė paskirtis – greitai kopijuoti dokumentus. Juos skenuojant dingo pieštuko tekstūra, beveik nieko nesimatė. Tada susitariau su pažįstama galerijos savininkė Tokijuje, kad ji leis perskenuoti viską. Bet ir jos buvo toks pat biuro skeneris ir rezultatas išėjo toks pat prastas. Nusprendžiau, kad to pakaks iliustracijų spalvinimui iPad'u. Tiesiog apsivesiu reikalingus plotus, o vėliau Lietuvoje viską perskenuosiu kokybiškai ir beliks perkelti spalvas. Deja, grįžus į Lietuvą ir perskenavus, paaiškėjo, kad japoniškas skeneris ištampė lapo proporcijas ir mano nuspalvinti plotai neatitinka nuskenuoto piešinio linijų. O aš spalvinu viską atskirais sluoksniais, viename oda, kitame plaukai, trečiame batai. Jeigu iliustracija su miško aplinka, kur visokie šakaliukai, lapukai ir grybukai, tai ten 20 ir daugiau atskirų spalvinių sluoksnių. Tai reiškia, kad negaliu tiesiog imti ir patampyti, reikėjo kiekvieną sluoksnį perspalvinti. Čia turėtų būti emociukas su ašaromis. Sugaišau baisiai daug laiko. Baiginėjau piešti knygą Albanijoje. Ten užpildžiau Japonijoje nusipirktus albumus ir ėjau ieškoti popieriaus piešimui. Maniau, tokiam mažam kurortiniam po Gradecija tikrai nieko gero nerasiu, bet radau puikią raštinės prekių parduotuvę, kurios pardavėjai nekalbėjo angliškai, bet atsirado anglų mokantis pirkėjas, kuris padėjo išversti, kad man reikalingas kuo kokybiškesnis popierius piešimui ir pavyko nusipirkti puikiausio vatmano ir net minkštų pieštukų, kurie irgi vis baigėsi. Aš juos nuolat drožiu, nes piešimui reikia smailių, tai ne tiek supaišau juos, kiek sudrožiu. Paskutinius mėnesius dirbau žiaurių grafikų. Nepamenu tikslių skaičių, bet buvo maždaug taip. Turiu per vieną dieną susiplanuoti, susirasti nuotraukų ir nupiešti 3 puslapius. Nuspalvinti seniau nupieštus 6 puslapius, sutvarkyti spalvas Photoshopu, nupiešti komiksų burbuliukus, surašyti juose tekstą ranka ir sukelti tekstą į maketą, kuris rašoma šriftu. Jei kurią dieną padarysiu bent puslapių mažiau, kitą dieną reikės padaryti atitinkamai daugiau. Buvo žiauriai sunku. Verkdavau, buvau perdegus ir atgimus kaip Feniksas, nežinau kiek kartų. Atrodydavo viskas, nebegaliu, išprotėsiu. Bet reikia. Ir vis prisiverčiu ir sukandus dantis dirbu. Tik komiksų piešėjai įsivaizduoja, koks tai sunkus darbas. Paveikslėlių knyga yra saldainiukas, palyginti su komiksais. Kas kartą nupaišius komiksų knygą, sakau sau, daugiau niekada. Bet tada praeina kiek laiko, pamatau, kaip skaitytojai vertina tokias knygas ir vėl piešiu. Tyrimas. Medžiagos reikėjo susirinkti be galo daug. Kaip jau minėjau, viską piešiau iš nuotraukų, nes reikėjo žinoti, kaip kas atrodė, ir rakursų visokių sunkių pasitaikė, tad iš galvos piešti negalėjau. Kadangi jau iš patirties žinojau, kad reikės visko, nuolat fotografavau ir rinkau medžiagą. Žinojau, kad išvyksiu iš Lietuvos keliems mėnesiams ir turiu turėti gerą vaizdų biblioteką. Su Marium daug važinėjome po Lietuvos bibliotekas ir mokyklas, pristatinėdami savo leidyklos knygas. Tai jei matydavom, kad kažkur netoliese yra muziejus, turintis partizanų ekspoziciją, ar koks bunkeris vadavietė miške, važiuodavom aplankyti ir viską sufotografuoti. Obelių muziejuje buvo labai gera ekspozicija, tikrai pagelbėjo. Ir Vilniuje genocido aukų muziejus. Buvom susitikę su istoriku Dariumi Juodžiu. Jis paaiškino apie partizanų uniformas ir ekipiruotę, nes aš nieko neišmaniau. O žiūrint į nuotrauką, labai sunku suprasti, kas ten per dirželiai, virvelės, kam kas reikalinga. Iš jo sužinojau svarbų faktą, kad partizanai pistoletą visada segėdavo kairėje pusėje, o rusų kareiviai dešinėje.
Jei Darius Juodis nebūtų pasakęs, nebūčiau susimąsčiusi, kad tai svarbu. Labai pagelbėjo jo paskolintos nuotraukos su atkurtomis partizanų uniformomis. Tiesą sakant, vieną nuotrauką, kur istorikas apsirengęs partizanų uniformą, ir naudoju kaip pagrindinį modelį partizanų vadui, Magdės mokytojui nupiešti. Kitus partizanus ir uniformas, šukuosenas, piešiau išsirinkdama išskirtinių bruožų veikėjus iš genocido muziejuje įsigytos knygos. Kai uniformas nupiešiau, nusinčiau dizaineriui Giedriui Paulauskui, kuris yra atkūręs partizanų uniformas, kad patikrintų, ar nepripaišiau kokių nesąmonių. Sakė, kad viskas gerai, tokia stilizacija tinka. Visų uniformų ir ginklų detalių tikrai nepiešiau, per sudėtinga ir laiko tam nebuvo. Galiausiai knygos failą nusinčiau istorikui Norbertui Černiauskui, kad ir jis paskaitytų. Pagal jo pastabas paskutiniu momentu dar spėjom pataisyti kai kurias klaidas. Pavyzdžiui, pradžioje tekste buvo rašoma, kad bunkeryje radijas tyliai grojo muziką, bet Norbertas pasakė, kad tais laikais labai taupydavo baterijas ir radiją įjungdavo, kad išklausytų žinias. Piešiant istorinį komiksą, sunkiausia ne nupiešti, o suplanuoti puslapį ir pasiruošti. Tai yra sugalvoti, kiek kokios informacijos sutalpinti į vieną puslapį ir surasti visas nuotraukas, kurių reikės tam puslapiui nupiešti. Kankinau Marių kasdien. Nusipaišau tos dienos planą ir pradedu atakuoti žinutėmis. Kaip atrodė tas, kaip anas, nes ne viską galima rasti internete. Kaip atrodė peilis kiauliams skersti, kaip atrodo valas, kurį Magdė nusipirko kooperatyve. Juk nepardavinėdavo, kaip dabar susukto ar plastikinio disko. Marius tada klausdavo savo tėčio. Kaip atrodė pasagėlės, kurias nukalė Magdės senelis. Kaip tuos inicialus nupiešti. Dabar jau juokinga, bet pats sudėtingiausias ir daugiausiai dienų planavimo pareikalavęs momentas buvo sukurti mechanizmą spektakliui Skraidantis magiškas šuo. Aš tuo metu buvau Japonijoje. Buvo didelis laiko skirtumas. Piešti eidavau į bibliotekas ir kai pas Marių išaušdavo diena, pas mane daug anksčiau, pradėdavom susirašinėti. Jeigu piešiu, kaip parašiai, mechanizmas nesisuks. Reikia pridėti sriegių, grandinių. Ne, taip netinka, tada nesisuks aplinkui. Žodžiu, paišėm, galvojom, planavom, kol pavyko nupiešti tokį mechanizmą, kuris teoriškai turėtų suveikti taip, kaip norisi. Šuo sukasi ratu ir jos sparnai juda. Dar daug vargo buvo su skaudžiausia knygos scena, kur sušaudomi partizanai. Archyvinių nuotraukų yra ir jos baisios. Vaikams tokių vaizdų piešti negaliu. Nusprendžiau, kad rodysiu tik batus, kažkiek kojų, gal kokią ranką, bet nevaizduosiu viso kūno. Ir tada niekaip negalėjau rasti nuotraukų tokių rakursų. Ieškojau archyvose iš karo, žuvusių kareivių kūnų ir panašiai. Daug baisių dalykų prisižiūrėjau, o sunkiausia buvo rasti ir nupiešti tokių rakursų aukštakulnius. Šią baisiausią sceną pavaizduoti nebaisiai vaikams pavyko. Jie nėra matę nuotraukų ir nežino tiek visko apie karo baisumus, kaip mes, suaugusieji. Jie mato tik tiek, kiek yra knygoje, ir tai jų netraumuoja. O tėvai ir mamos sako, kad jiems skaityti labai sunku. Tai natūralu, nes mes jau žinome istoriją. Vaikams įdomiausia ir baisiausia scena – taip priešingi jausmai abu kartu, kur Magdė turi susiūti daktarui Baliui žaizdą nugaroje. Tekste nebuvo įvardyta, kokia tai žaizda, tai galvojau piešti šautinę. Bet Marius, kaip žinia, pagal profesiją yra gydytojas, tad pasakė, kad iš šautinės žaizdos būtina išimti kulką. Magdė to nepadarys. Reikia piešti pjautinę. Kurioj kūno vietoj? Ant nugaros. Tada turėjau išsianalizuoti, kaip atrodo pjautinės žaizdos ir kaip jos siuvamos. Tokiomis lenktomis adatomis po vieną dygsnį vis surišant siūlą. Fui, kokių vaizdų prisižiūrėjau. Paskutinis kantrybės išbandymas buvo pati knygos pabaiga. Pradžioj tekste buvo tiesiog bum, sprogimas, mergaitės ir šuns siluetai. Galvojau, greitai nupiešiu sprogimą ir knyga bus baigta. Bet tada pasirodė, kad Marius omeny turėjo daug daugiau, visą seką vaizdų. Paprašiau kuo detaliau juos aprašyti. Paskaičiau ir galvoju,
Juk taip paprasta būtų tiesiog parašyti tekstą keliais sakiniais, o kiek užtruks, kol aš visą tai nupiešiu. Ir dar mano nekenčiamiausia piešti objektą, garvežį, vėl reikėjo piešti. Ir pirmą kartą gyvenime piešiau sprogimą. Išėjo vos ne atominis, įspūdingas. Veikėjai. Kaip atrodys Magdė, žinojau iš karto. Kai kūrėm knygiukus ir Modestos knygiukui visokią nupiešiau tą fainą mergaitę, jau tada nusprendžiau, ji tikrai taps kokios nors knygos veikėja. Ir tapo Magdė. Partizanus piešiau iš nuotraukų. Laumė ir Pelėda irgi yra tikros partizanės. Iš mano pačios išgalvotų yra gal tik Pranciškus ir šuniukas. Aprangą taip pat piešiau iš nuotraukų. Pradžioj Magdę aprengiau neutralaus stiliaus suknele, bet kai jai atėjo laikas eiti į mišką, pamaniau, kad aš tikrai neičiau į mišką be kelnių. Klausimas, ar tais laikais mergaitės nešiojo kelnes kartu su suknelėmis. Pradėjau ieškoti archyvose nuotraukų ir radau. Taip atsirado praktiška ir patogi Magdės apranga. Komiksuose laikausi taisyklės nekeisti veikėjų išvaizdos. Geriausiai, kai apranga šukuosena išlieka tokie pat per visą istoriją, nes kitaip skaitytojui darosi sunku atpažinti, kas yra kas. Bet Magdės išvaizda nuolat kito. Ji ne tik persirengė daugybę kartų, išsipaišė veidą anglimis kaip indienė, bet dar ir nusikirpo plaukus, nusipiešė ūsus, pakeitė kelias kepures. Gerai, kad visa istorija sukasi aplink ją ir skaitytojui, manau, neliko neaiškumo, kas šis naujas, keistai atrodantis veikėjas. Aplinka. Interpretavau naudodama nuotraukas. Naudojau jas absoliučiai kiekvienam kadrui. Visoje knygoje yra tik vienas piešinys, kurį piešiau iš galvos – karas. Kur karą reikėjo pavaizduoti kaip veikėją. Ši iliustracija tikriausiai išsiskiria iš visos knygos. O daugiau – nuotraukos, nuotraukos, nuotraukos. Prisifotografavau daug Lietuvos miškų, nuvirtusių medžių, kad galėčiau iš jų piešti, kai aplink mane bus Japonijos bibliotekų sienos ir Tailando džiunglės. O interpretavau todėl, kad turiu visko daug sutalpinti. Pavyzdžiui, pavaizduoti, kaip Magdė lenda tamsiu urvu, nežinodama, kur atsiras ir kokio ilgio tas urvas. Todėl jis pailgintas ir vingiuotas. O bunkeris piešinyje atrodo labai erdvus, nes man reikia sutalpinti ne tik objektus, kurie ten būdavo, bet ir partizanus, ir tekstą, ir komiksų burbuliukus, ir radiją, rūpintojėlį, gultus. Tad bunkerį išdidinau tiek, kiek man reikia, kad viską sukiščiau. Kitaip nepavyktų nupaišyti. Vasarą knygą piešiau Lietuvoje prie savo ežero, kur miegu palapiniai, kad apgaučiau save, jog man atostogos. Knygoje nemažai vaizdų iš ten. Rytas, kur Magdė pirma pabunda ir pamato ryto saulį spindinti ežerą. Lapių urvas po didžiulės pušies šaknimis. Iš ten, lyga jų ežero. Siužetas. Labai sunku paaiškinti, kaip vyksta planavimas. Tai išeina natūraliai. Tiesiog imu lapą ir piešiu, kartu greituoju būdu surašydama tekstą ar tiesiog braukdama linijas, kad matyčiau, kiek istorijos telpa. Man atrodo, vienintelis svarbus dalykas, ką turiu omenyje kurdama planą, kad būtų dinamika. Vaizdas iš arti, iš toli, iš priekio, iš šono. Kamera juda kaip filmuose. Kažkur atsiranda detalesnis aplinkos vaizdas, kitam kadre aiškiai matome veikėjo bruožus. Kiek kam reikia skirti dėmesio, apsprendžia tekstas. Kaip jau minėjau, jeigu yra be galo ilgas monologas, turiu sugalvoti, kaip vizualiai su tuo sužaisti. O jeigu tekste yra tokių momentų, kuriuos norisi pabrėžti, ištęsti laike, pristabdyti, darau tai piešiniais. Pavyzdžiui, kai Magdė naktį išeina į karinę operaciją parnešti maisto. Ten norėjosi sukurti įtampą, kad skaitytojui beveik girdėtųsi baisi, tvinkčiajanti muzika fone, kaip būna filmuose. Todėl viską kadravau mažais judesiais. Atsiranda rankos, akys, žvilgsniai. Taip, kai norėdavau ką nors pakeisti, visada tardavausi su Marium. Piešiant įvyko daugybė pokyčių tekste, veikėjų aprašymuose, bet detaliai jau nebeatsimenu. Man atrodo, nebuvo nė vienos knygos, kurioje nesikiščiau į tekstą, juokiuosi. Kai piešiu, išjaučiu kiekvieną žodį, akcentus, nuotaikas ir vis norisi pakoreguoti, kad būtų geriau.
Tai, ką nupiešiu komiksuose, reikia pašalinti iš teksto, kad nesikartotų, ypač išvaizdos aprašymus. Todėl pradinis rašytojo tekstas man reikalingas ir kaip scenarijus, kad žinočiau, ką piešti, o tada jį išvalom, kad neliktų pasikartojimų, nereikalingų apibūdinimų, kad tekstas ir vaizdas atliktų savo pasakojimo funkcijas ir nesikartotų. Kūrybinis procesas. Pradėjau piešti knygą sužinojusi, kad gavau stipendiją 2022 sausį ar vasarį. Ir tada prasidėjo karas. Ir viskas. Man buvo didžiulis psichologinis blokas. Nes buvome užtvindyti baisių vaizdų. Įvedu į paiešką rusų kareivių uniformos Antrojo pasaulinio karo metu, kariniai sunkvežimiai, kankinami partizanai. O Google'as man meta vaizdus iš Ukrainos, kurie vyksta dabar. Buvo apėmęs beprasmybės jausmas. Kam piešti istorinės knygas, jei žmonės nieko nepasimoko ir kartoja tą patį. Rusų kareiviai kankino lietuvių partizanus prieš 80 metų, kankina ukrainiečius dabar, šiuo momentu, kai aš turiu piešti šitą knygą. Kam piešti, kas jau buvo? Gal geriau piešti, kas vyksta dabar? Kam apskritai tai piešti? Užtruko kelis mėnesius, kol apsipratau su nauja realybė, kaip visi, užbukinau jausmus ir tiesiog piešiau. Piešdama šitą knygą daug verkiau. Psichologiškai buvo labai sunku. Bet tikiu, kad tą sunkumą pavyko užmaskuoti. Specialiai pasirinkau išnaudoti Magdę ir jos veido grimasas. Žaisti su jos išraiškomis ir sušvelninti, nukreipti dėmesį nuo jautriausių momentų. Knygos kūrimo kasdienybė buvo labai nekasdieniška. Nors pradžiai viską sujaukė karas, bet tada atėjo vasara. Nuvykusi prie savo ežero, įsivažiavau. Pasistatydavau seną sovietinį sulankstomą staliuką, kurį radau pirties palėpėje, susiriesdavau, jis labai žemas, ir pieždavau sėdėdama prie ežero, tarpais įleisdama nusimaudyti. Tada rudenį buvau Italijoje, Albanijoje ir piešiau ten. Gruodį išskridau į Japoniją, eidavau piešti bibliotekas, sėdėdavau iki 10 vakaro, kol nuskambėdavo muzika, reiškianti, kad biblioteka užsidaro. Ir kartu su ten iki vėlumos besimokančiais moksleiviais ar studentais išeidavau, o mums prie durų nusilenkdavo apsauginis ir padėkodavo, kad apsilankėme. Toliau keliavau į Tailandą. Ten buvo baisiai karšta ir drėgna. Popierius bangavosi ir pieštukas nenoriai piešė ant drėgno popieriaus. Ir buvo labai keista piešti lietuvišką mišką, kai aplink mane palmės ir mėlyna jūra. Gerai, kad bent jau veiksmas knygoje vyksta vasarą, o ne žiemą. Tada Vilniaus knygų mugė privertė grįžti į Lietuvos žiemą. Perskenavau viską, kas buvo nupaišyta per tuos porą mėnesių Azijoje. Tada važiavau į Bolonijos knygų mugę. Po jos likau Italijoje, gyvenau ir darbavausi pas savo sesę, kalnuose prie gražaus Izėjo ežero. O paskui vėl Albanijoje, prie mano pamėgto Ohrido ežero. Labai mėgstu ežerus, kalnus ir jūras. Atidirbus gerai prasieiti pakrantę ir prasipūsti galvą. Kalnai ir ežerai mane psichologiškai palaikė. Paskutiniais mėnesiais jau reikėjo daryti viską vienu metu. Piešti paskutinius puslapius, spalvinti, kas jau nupiešta ir nuskenuota iš anksčiau, planuoti komiksų burbuliukus, ranka rašyti tekstus ir dėlioti pasakotojo tekstą šriftu, kompiuteriu tvarkyti spalvas. Dirbau kaip robotas. Draugai ir pažįstami tikrai matė, kad važiuoja stogas, bet buvau pasiryžusi šią knygą padaryti iki galo tobulai, kiek leidžia mano jėgos. Ir padariau. Antram leidime dar patobulinau spalvas ir tekstų kompozicijas, nes pirmasis atrodė per tamsus. Bet antrasis išėjo per šviesus, tai tobulinsiu dar. Vėl viską perdarysiu ir duosiu Latvijos leidyklai, kuri įsigijo knygos teisės, atspausdinti 3 variantą. Tobulumui ribų nėra. Kurdami šią knygą įkūrėm ir mūsų naują leidyklą, Misteris Pinkmanas. Tiesą sakant, būtent dėl knygos Mergaitė su šautuvu atsirado leidykla. Nusprendėm šią knygą išleisti patys. O kokia leidykla su viena knyga? Reikia daugiau? Tai kol piešiau Mergaitę su šautuvu, spėjom išleisti kitas 6 knygas. Tuos projektus taip pat koordinavau aš. Buvau knygų dizainerė,
atsakinga ir už reklamą, platinimą, pardavimą, buhalteriją. Tai reikėdavo šokinėti tarp 2 darbų. Tai aš iliustruotoja, tai leidėja. Turėti savo leidyklą gana didelis privalumas. Galime tiesiogiai bendrauti su pirkėjais ir skaitytojais ir gauti atgalinį ryšį. Kai knyga buvo išleista, 2 kartus dariau akciją knyga su autografu, kai žmonės galėjo atsiųsti savo, dažniausiai vaikų, nuotrauką ir aš nupieždavau portretą į knygą. Supaišiau per 400 knygų, o kadangi dauguma norėjo 2-3 portretų iš karto, piešiau ir šeimas, ir šunis, ir kitus gyvūnus pagal pageidavimą, pavyzdžiui, meškėną. Tai nerealus skaičius portretų atsirado. Bet svarbiausia, aš su jais bendravau asmeniškai. Visi gavę knygą su portretu labai džiaugdavosi ir iki šiol dalinasi, kokią pridėtinę vertę jis duoda knygai. Neseniai viena mama parašė, kad jos berniukas, skaitydamas knygą, visur ją nešiojasi. Ir į mokyklą taip pat. Ten jį pamatė kitas berniukas, kuris irgi turėjo knygą su savo portretu. Piešiant vaikų portretus, kai kurie išėjo tokie faini personažai, kad galvoju, atsiras kokioje nors mano knygoje ateityje. Mes labai daug keliaujam po Lietuvos bibliotekas ir mokyklas. Papasakojam vaikams, kas tokie buvo partizanai, kada, kur, kaip, už ką jie kovojo, kaip buvo statomi bunkeriai ir taip toliau. Tėvams atrodo, kad jų vaikai žino tą patį, ką ir jie, bet iš tikrųjų vaikai apie partizanus nieko nežino. Labai retas atsako teisingai. Taigi mūsų knyga supažindina daugybę Lietuvos vaikų su šiuo svarbiu Lietuvos istorijos momentu ir paskatina domėtis daugiau, nuvažiuoti, pažiūrėti, kaip atrodo bunkeriai. Knygos gale esam padarę bunkerių ir muziejų žemėlapį. Postscriptum. Šią knygą dedikavau savo seneliui. Kai jau žinojau, kad piešiu knygą apie partizanus, kalbėjausi apie tai su savo pusbroliu. Ir jis man sako, o tu skaitei mūsų senelio prisiminimus knygoje Aukštaitijos partizanų prisiminimai. Ką? Mano senelis kažkur parašė prisiminimus, o aš nieko apie tai nežinojau? Senelis buvo man didžiausias autoritetas, išmokęs mane daugybės dalykų. Žvejoti, pažinti žuvis ir augalus, naudotis plaktuku, kirviu ir pjūklu. Jo sandėliukas buvo mano žaidimo aikštelė. Viską leido. Stebiuosi, kad visi pirštai liko sveiki. Daugybė pasirinkimų ir sprendimų mano gyvenime įvyko mano senelio dėka. Deja, jis mirė labai anksti, kai man buvo 20 metų. Būdamas gyvas, jis man truputį pasakojo apie Sibirą, kad slėpdavo rožančių žemėje, kad valgydavo sriubą iš supuvusių kopūstų lapų su sūriomis sukirmijusiomis silkių galvomis. Bet kad būtų pasakojęs apie partizanus, neatsimenu. Taigi gavau iš pusbrolio tą knygą ir perskaičiau. Tai pirmą kartą sužinojau savo senelio istoriją, kaip jį dar moksleivį sugavo vokiečiai, išvežė į darbus. Tada vokiečius suėmė rusai kartu su ten buvusiais lietuviais ir išginė į Sibirą. Ten senelis jau buvo mirtininkų palatoje, bet jį išgelbėjo tai, kad mokėjo daug kalbų, susikalbėjo su stovyklą lankiusių britų gydytoju, kuris liepė senelį perkelti į ligonių palatą, ir ten jis išgijo. O tada pradėjo dirbti vertėju. Po 4 metų, kai paaiškėjo, kad Sibire jis atsidūrė per klaidą, gavo leidimą grįžti į Lietuvą. Norėjo tapti gydytoju, bet visgi Sibiras pakišo koją ir galėjo baigti tik felčerių mokyklą. Tada dirbo gydytoju mažuose miesteliuose Panevėžio rajone, o naktimis jį slapta veždavo gydyti partizanų. Ačiū. Kalbino ir skaitė Kotryna Zylė. Garso įrašas darytas Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus bibliotekos kūrybos laboratorijoje. Projekto namai Vaikų žemė. Projektą iš dalies finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Šios knygos kūrėjų biografijas ir daugiau knygų anatomijų rasite adresu knygukūrėjai.lt.